netikėtai sužinojo, kodėl kanalo prenumeratoriai iš vis negauna pranešimą apie tai, jog pasirodė naujas video. Sveiki atvykę į kitą video, mano vardas Kęstutis. Ir jeigu nori žinoti, kaip augti YouTube, prenumeruok mūsų kanalą ir paspausk varpelį. Kad pradėtume dabar pa! YouTube kas kart paskelbus video išsiunčia pranešimą jūsų prenumeratoriams. Bet dėl vieno veiksmo, jeigu jūs atliekate, pranešimai tiesiog nėra siunčiami. Tuoj papasakosiu, kokia klaida priveda prie tokio dalyko. Pirma, jūs negalite kelti daugiau 3 video iš vieno kanalo per 24 valandas. YouTube yra nustatęs limitą siunčiamų pranešimų, todėl nepersistinkite. Jeigu jūs paskelbsite daugiau video, tai tiesiog tokios žinutės prenumeratoriai visiškai negaus. Antra, nerekomenduojama kelti video į YouTube piko laiku. Tai yra, kada dauguma kanalų kelia savo vaizdo įrašus. Čia paaiškinimas yra paprastas. Jeigu teko girdėti statistiką, kad vidutiniškai žmogus skiria per dieną 2 valandas vaizdo įrašų peržiūrai, taip pat statistika skelbia, kad žmonės prenumeruoja nuo 30 iki 100 kanalų. Todėl jeigu paskelbsite piko laiku, tuomet jūsų video gali paskęsti tarp visų pranešimų. Šiuo klausimu jums reikėtų išsiaiškinti, kada video skelbia, pavyzdžiui, jūsų konkurentai ir žinant jų skelbimo laiką, tiesiog savo video paskelbti pusvalandžiu anksčiau. Jūs paklausite, kaip tai galima padaryti. Viskas yra paprasta. Reikia surinkti visus savo konkurentus, tai yra panašios tematikos video ir užsiprenumeruoti. Po eksperimento galėsite atsisakyti prenumeratos ir tiek. Kada jūs užsiprenumeruojate kokį tai kanalą, jums visada ateina pranešimas apie paskelbtus konkurentų video. Jeigu taip pastebėsite keltą mėnesių, tada daugmaž žinosite, kurias kanalas yra pastovus ir kokiu laiku skelbia savo video. Tokiu būdu atrasite laiko tarpą, kuris jums gali būti naudingas ir jūs pirmiau paskelbsite savo video. Taip turėsite daugiau šansų, kad žiūrovas pamatys jūsų video pirmiausia. Ir trečias atvejis, jeigu jūs skelbite savo video nustatydami pradžioje privatus, o po to viešas, tuomet pranešimas prenumeratoriams yra siunčiamas. Tačiau, jeigu jūs apsigalvojate ir pažymite antrą kartą privatus, tuomet po video paskelbimo viešas jau nebėra siunčiami pranešimai prenumeratoriams. Todėl rekomenduoju atlikti tokį veiksmą tik vieną kartą. Ir dar, parašykite komentaruose, ar jūs keldami naują video iš karto nustatote viešas, ar tik pradžioje pasirenkate privatus. Na ir dar vienas veiksmas, kuris pats svarbiausias, kad jūsų prenumeratoriai gautų pranešimus. Jūs turite skatinti juos ne tik užsiprenumeruoti kanalą, bet ir paspausti varpelį. O jeigu prenumeruoja mobiliuoju įrenginiu, dar reikia nustatymuose duoti sutikimą, kad YouTube atsiųstų pranešimą. Va dabar yra tas metas, kada pusė žiūrovų palieka video ir nemato svarbiausio dalyko. Pažiūrim Bugeris kanalą. Ką mes matome čia? Kanalo baneris neinformatyvus, miniatiūros nieko patraukiančio dėmesio. Na, norėtųsi atidaryti kokį tai video, bet mes savo vaizdo įrašą to nedarysime. Buvau atidaręs prieš kuriant šį video ir pastebėjau, kad ten skamba autorinė muzika. Tikrai nesinorėtų, kad muzikos autorius mums atsiųstų savo nepasitenkinimą. Taip kad mano patarimas Bugeris kanalo autoriui. Tiesiog sukurk daugiau įdomesnės miniatiūras, vaizdo įrašuose, kur rodai žaidimus, geriau gyvai komentuok ir dėl to žmonės iš tikrųjų labiau žiūrės tavo video. Jeigu darai žaidimų video, kurk juos 10 minučių, tai labiau pasiteisina. Jeigu nori pamatyti, kaip atrodo įdomus video, užsuk į Aidis kanalą. Gerai? Pažiūrime Klaimeris kanalą. Buvo pažadėjęs šiandien apžvelgti jo kanalą, todėl vykdau savo pažadą. Kanalo baneris, galima sakyti, tinkamas, tik trūksta trailerių. O kas liečia video, tai kas krinta į akis, kad visi jie išskyrus vieną yra iki minutės. Toks turinys nieko gero nežada. Tiesiog patarimas kanalo autoriui. Jeigu nori pasiekti bent 1000 prenumeratorių, skirk daugiau dėmesio savo žiūrovui. Patikėk, jei taip ir toliau, tai ką darai dabar, tai tau nusibos kurti video, nes kanalas neauga. Žiūrovas reikalauja daugiau įdomaus, įtraukiančio ir kokybiško turinio. Tuomet jis ne tik prenumeruos tavo kanalą, bet ir rekomenduos savo draugams. Na ir dabar pažiūrime Tomekso kanalą. Na, baneris gal ir su jais, traileris yra, pažiūrim kokį tai video. Na jo, su tokiu turiniu toli nevažiuosi.
Paklausykit, nenoriu jūsų žeisti, bet užduosiu klausimą. Ar jums tikrai patinka gyvenimas YouTube? Kodėl manote, kad galima daryti bet kokias nesąmonės ir tikėtis gerų rezultatų? Pažiūrim šitą video. Tokį kepuriuką įdomų baltą. Labai įdomiai jis atrodo manęs, nu žodžiu, su krepšiu lakstau savo. Gerai, ar aš galėsiu teisės laikytis? Teorijos egzaminas 3 PM, okei. Okay. Čia buvo mano visi pinigai. Gerai. Gerai, išlaikiau teorijos egzaminą. Dabar reiktų praktiką išlaikyti, bet... Va čia tai video, gali jį žiūrėti iki pabaigos. Aidis tiesiog gyvai pasakojo su emocija. Pažiūrėkite į video peržiūros. Matote? Video paskelbtas visai nesinai ir štai kiek peržiūrų, o prenumeratorių skaičius koks, ar matote? Ar jūs taip pat norite tokios auditorijos, tuomet pasistengite dėl savo žiūrovų. Jeigu jums sunkiai sekasi kalbėti gyvai, tuomet, nu, daugiau skaitykite knygų arba pradėkite lankyti kokį teatro būrelį, kuris įgausite daugiau patirties. Jeigu norite kažką pasiekti YouTube, jūs turite padaryti kažką geriau nei tai daro dabartiniai YouTuberiai. Jeigu nori išmokti gerai montuoti video, kurti miniatūras, jums reikia mokytis. Pasakysiu Grant Cardone žodžiais. Jeigu jūs neišmoksite sukurti tokio kanalo, kuris teikia malonumą kitiems ir uždirba pinigus, kada jūs mėgote, tuomet ir teks arti visą gyvenimą, kad galėtumėte išgyventi. Jei patiko šis video, žinote ką daryti. Prenumeruokite mūsų kanalą, pažiūrėkite sekančius video, kurie netrukus pasirodys, kaip tik aš dingsiu iš ekrano. Ir susitiksime kitame video. Iki!